Atletiška komanda, pirmaujantį lygoj pagal puolime atkovotus kamuolius, daugiausiai metantį baudų, tai reiškia, kad yra žaidžia agresyviai, prie viso to daro mažiausiai klaidų Eurolygoj. Taip kad kokybiška atletiška komanda ir visų pirma, manau, kad turėsime atstovėti fiziškumu, kuom jie pasižymi, visų antrą turėsim turėti geras rungtynės gynybui, kad limituoti jų taškus, kad pasiekti pergalę. Trenerį Monako skaičiavo 10 pergalių seriją, bet savaitgalį grįžus Maikui Džeimsui pralaimėjo Prancūzijos lygoje. Jūs asmeniškai geriau norėtumėt žaisti prieš Monako su Maiku Džeimsu ar be jo? Manau, kad norėtumėm be Maiko žaisti. Tuo labiau, kad pralaimėjo paskutinės rungtynės, turbūt sureaguos, kažkoks bus sukritimas, taip kad stebim jų situaciją, bet negalėčiau pasakyti, kad Maikas juos susilpnins, to labiau, kad dar tik buvo pirmas rungtynės, įsivažiuos bus geresnis. Pirmoje akistoje ilgą laiką pirmavote, atrodė, kontroliavote rungtynių eigą, apmaudžiai gale pralaimėjote, bet ar galima teikti, kad Monako ganėtinai parankus varžovas yra jums? Pamatysim rytoj, bet žiūrint pagal pirmas rungtynės, atrodo, kad taip. Monako sezono metu pasipylė Čimo Maneke, jis vasarą buvo minimas ir tarp kandidatų į Žalgirį. Kuo išsiskiria šis žaidėjas ir ką pridėjo Monako ekipai? Išsiskiria savo atletiškumu, sakyčiau, tokio universalumu. Gali žaisti keliose pozicijose ir to paties atletiškumo pridėjo, kurie jį ir taip turi. Dar viena dvigubą savaitę ir kaip ir praeita dvigubą savaitę, jinai yra tokia išgyvenimo dėl vietos atkrintamosiose, kovoje dėl jos. Ar slegia įtampa tiek trenerius, tiek žaidėjus ir kaip su to tvarkytis reikia? Nemanau, kad slegia. Kol kas produktyviai dirbom ir pavyko savaitgalį pailsinti porą savo lyderių. Viską turim savo rankose, taip kad nėra čia ko žvalgytis įtampą, neįtampą, žaidžiam namie. Ir turim eit žaisti užsivedę ir pasimt pergalę. Kaip po dviejų sužaistų mačių atrodo Isaiah Taylor'o progresas? Na, gera žinia yra ta, kad jisai žaidžia ir kad jisai treniruojasi ir kažkiek nors ir prisaugojom jį. Ir paskutinės rungtynės taip pat sužaidė limitavom jo minutės, bet tikiuos, kad viskas bus gerai ir matėm, koks jisai svarbus praeitoj dvigubai savaitėje, kai žaidim namie. Taip kad ir šitoj savaitėje tikimės, kad jisai mums labai padės. Dažnai savo pasirodymus prognozuojate pagal darbą treniruotėse ir kokį įspūdį dabar palieka žaidėjų nusiteikimas? Blogiausia tai, kad tų treniruočių nebuvo, nes žaidėm sekmadienio rungtynės su Gargždais, bet galiu pasakyti, kad buvo gana neblogas fokusas nusiteikimas ir sekmadienį žaidėm pirmadienį, buvo laisva diena, taip kad manau, kad pagal fokusą, pagal energiją gana neblogai nusiteikę, lyderiai palsėjo, o tie žaidėjai, kurie gauna mažiau laiko, įgavo pasitikėjimą ir sužaidė gana neblogas rungtynės. Nesvarbu, kad Lietuvos krepšinio lygoje ir manyčiau, kad ženklų gerų yra. Grįžtant prie Maiko Džeimso situacijos, jums kaip treneriai tokie trumpalaikiai suspendavimai atrodo kaip veiksminga priemonė? Ar reikėtų čia jų klausti, kad žinau, kad labai sudėtinga yra valdyti tokio talento, tokio charakterio žaidėjus ir aš jų trenerių nepavydžiu, bet jie kažkaip bando tą spręsti. Dar truputį apie Donatą Motiejūną. Jo minutės tarsi mažėja pastaruoju metu, bet produktyvumas puolime išlieka didelis. Ir kiek dėmesio reikia skirti tokias rolės žaidėjui? Manau, kad žaidžia neblogą krepšinį dabar, kiek teko stebėti jų paskutinį rungtynį ir šeipą. Ir puolime iš vis yra gana sunkiai sustabdomas vienas prieš vieną. Ir yra subrendęs žaidėjas vis tiek. Ir manau, kad jis tą savo minutės išnaudoja produktyviai ir yra talentingas žaidėjas, dėl ko niekas nesiginčia. Praėjusiu Eurolygos rungtynėse kelis kartus akis rėžė Kilės Polnaros darbas gynyboje. Ar turėjote pokalbį dėl to su juo? Tie pokalbį, žinot, jau ir po praeitų rungtynių, kad čia liktai kilimėlį kviesimės pokalbis. Mes visada darom analizę ir kalbam su savo žaidėjais tiek po geresnių, tiek po blogesnių rungtynių. Be abejo, kad
kad akcentavom ir akcentuosim, jeigu žaidėjas sužaidė blogai, tai kažką akcentuojam, kad turėtų pasitemti ar polime, ar gynyboje, bet nenorėčiau iš to padaryti iš musės dramblio, kad čia kažkokie pokalbiai, kilimėliai ir panašiai, taip kad diskutuojam ir be abejo jisai mums labai svarbus žmogus, bet kad jis būtų daugiau aikštelį, be abejo reikalinga jo gera gynyba.